pasižiūrėti, sveikas stumbriukas iš vizualiai, rupšnuoja savo rapsiuką. Šis stumbriukas vienkiemyje Panevėžio rajone pastebėtas sausio 13-ąją. Prieš daugiau nei savaitę tose apylinkėse per komercinę medžioklę buvo sumedžiota stumbro patelė. Miško gyvūnas krito nuo valstiečio Jono Slapšinsko kulkos. Neatmetama, kad pa žmonės atklydęs mažylis sumedžiotos stumbrės jauniklis. Duodam stiprybės biškį. Šiuo metu stumbriukas stiprėja netoliese esančiame Pašilių stumbryne. Gamtoj natūraliai jis tokio viens pats pasilikis tikrai, ypač šiuo metu laiku neišgyventų. Valkataujančių šunys, lūšis, vilkai, jį sutvarkytų. Kol kas stumbriukas laikomas specialiai surestame aptvare. Nors giminė ta pat panaši, bet jie neprima gentainį. Reiks susipažinti. Nu, tam ir padarėma dabar tą užkardą tokį. Ir kad galėtų susipažinti su šičia, tais visais savo gentainiais. Nu, jeigu imuninė sistema ir genetika stipri, tai jis turėtų pubiškį prižiūrinti. Išsilaikyti. Panevėžio apylinkės teisme sprendžiamas ir galbūt šio jauniklio motina sumedžiojusio politiko likimas. Utenos tarybos narys patyręs medžiotojas kaltės nesikrato. Taip atsitiko. Nė vienas žmogus nešaus išbėgusi matantį stumbą. Niekados to nebus. Tai yra didžiulė klaida ir pamoka visam mano likusiam gyvenimui. Politikas iškart suskubo ir sumokėti apskaičiuotą žalą gamtai per 12 tūkstančių eurų. Nesiteisinu. Nei kiek savęs nenori pateisinti. Ta pačia minutė, kai buvo paskaičiuota žala. Bendradavau su pareigūnais, ką pasakė, tą padariau. Nei kiek nieko nebėgau, nesislėpiau. Aiškiai tiksliai identifikau paprastą dalyką, kokią žalą padaryta, tokia ir buvo sumokėta. Tačiau paaiškėjus naujoms detalėms, kad pas žmonės atklydęs stumbriukas gali būti sumedžiotos stumbrės, žala gali išaugti 3 kartus. Šiuo metu laukiama genetikų atsakymo, ar jauniklis stumbrės. Toj pačioj vietovėj jisai buvo, tai galbūt ir galėjo tai būti, kad, sakykime, ten medžioklės metu kažkur pasibaidės ir iš šoną kažkur nubėgo, motina, sakykime, nubėgo kažkur tai ten su šernais ar kur ta medžioklė vyko, tai galbūt ir jos. Jeigu genetiniai tyrimai patvirtintų, kad jauniklis nušautos stumbrės, aplinkosaugininkų teigimų medžiotojų grėstų ir baudžiamoji atsakomybė. Jeigu būtų nustatyta, kad tai yra būtent tos patelės jauniklis ir jeigu tas atitinkamai patelė būtų vertinama kaip medžiojanti, ta vedžiojanti jauniklį, maitinanti, tuomet jau koeficientas 3 ir žala didėja 3 kartus. Pati didelė žala negali būti piniginė išraiška traktuojama, kad tai yra didelė žala padaryta gamtai. Tai visiškai kiti skaičiavimai turi būti padaryti, turi būti vertinimai atlikti. Stumbrų patelę sumedžiojęs politikas tikina, ginklo į rankas daugiau neimsės. Esą skandalingoji medžioklė jam buvo paskutinė. Komercinėje medžioklėje dalyvavusių asmenų sąrašas lik šiol slepiamas. Tikrai nežinau, atvirai sakau. Aš tikrai nepažįstu, čia komercinė medžioklė, mes naktį išvažiavom, neprisimu. Aplinkosaugininkai kreipėsi į teisėsaugą ir dėl kolegų galbūt netinkamai atliktų pareigų. Įtariama, kad aplinkosaugininkai galėjo netinkamai įvertinti ir apskaičiuoti gamtai padarytą žalą. Jų atžvilgių atliekamas ir tarnybinis patikrinimas. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.